Sveiki visi, mano vardas yra Eglė ir šiandien aš su kiek kitokiu video. Šis video yra kiek kitoks, dėl to, nes ne aš pati nusprendžiu, kokias priemonės pasirinksiu šitam makiažui ar bet kokiam kitam makiažui, o nusprendėte jūs. Draugas Instagramo kanale jūs nubalsavote už nemažai makiažo priemonių, su kuriamis aš turėčiau pasidaryti makiažą. Iš tikrųjų, nuomonių buvo daug ir įvairių, o kai kurie produktai laimėjo tiesiog ties vienu balu. Prieš pradedant, noriu jūs paraginti užsiprenumeruoti Drogo YouTube kanalą, nes tenai rasite visus mano ir mano kolegių darytus ir būsimus video apie grožį, odą, plaukus ir taip toliau. Tai ką, pradedam. Tai be abejo, pradėsiu nuo primerio. Jūs rinkotės tarp Maybelline ir NYX Professional Makeup ir išsirinkote NYX'o Angel Veil. Man irgi šitas primeris labai patinka, dėl to, nes padaro odą labai glotnę, o Maybelline'o primeris turi daugiau švytinčių dalelių, tai padaro odą labiau švytinčią. Tai kaip matot, jis yra toksai labai baltas ir tirštas, bet labai gerai išsisklaido. Tai aš sklaidimui naudosiu tiesiog savo rankas, nes tada produktas geriau sušyla ir geriau įsigeria į odą. Vos tik užsitepus, iš karto jaučiasi tokia velvetinė šio primerio tekstūra. Sekantį produktą, tai makiažo pagrindą išsirinkot iš L'Oreal'io, varžėsi L'Oreal'io pagrindas ir Revlon Candid naujasis makiažo pagrindas, kurį rodžiau praeitame video. Tai jūs pasirinkot L'Oreal'io. Tai galbūt du pagrindiniai skirtumai tarp tų dviejų makiažo pagrindų būtų tokie, kad Revlono makiažo pagrindas skirtas apsaugoti jūsų odą nuo aplinkos taršos. Tai jis turi tam tikrų ingredientų, kurie apsaugo jūsų odą. Na, o L'Oreal'io makiažo pagrindas yra labai fainos kreminės tekstūros ir labai gerai maskuoja iš tikrųjų. Niekada nepamirškit kaklo, nes norit būti su kaukė. Ir ką pastebėjau, panaudojus NYX'o makiažo bazę, tai kad visą laiką visi makiažo pagrindai labai gražiai švelniai ant jos gula. Tai aš manau, tos, kas turi, tikrai žino tą efektą, o tos, kas neturi, tai gali tikrai išbandyti, nes rekomenduoju. Na štai, to lygų ir gražų lygų veido pagrindą jau turime, dabar atėjo laikas maskuokliui. Jūs rinkotės tarp Bourjois Healthy Mix ir tarp NYX Won't Stop, Can't Stop, Won't Stop maskuoklių. Tai du pagrindiniai skirtumai tarp tų dviejų maskuoklių, kad NYX'o maskuoklis labai gerai maskuoja ir yra gan tirštas, tai jo reikėtų nepadauginti. O Healthy Mix maskuoklis yra labai lengvas, drekinantis, švelnus, tai čia jau reiktų naudoti pagal jūsų poreikius. Šitą maskuoklį reikia labai greitai išsklaidyti dėl to, nes jis tarsi pridžiūva prie jūsų odos. Ir yra be galo šviesus, bent jau mano, tai pasistengti labai gerai išsklaidyti ir sulieti su makiažo pagrindu. Tai šitą maskuoklį galima tikrai naudoti ir kaip šešėlių bazę, nes jis labai tvirtai laikosi. Atėjo eilė fiksavimui ir jūs balsavote ir rinkotės tarp Essence birios kompaktinės pudros ir tarp Revolution Luxury Powder banana pudros. Tai jų skirtumas iš tikrųjų turbūt būtų toks, kad ši pudra skirta kaip ir kontūravimui ir veido išviesinimui, ne tik užfiksavimui, o Essence pudra tiesiog skirta suteikti matiškumą. Bet jūs nubalsavote šitą, iš tikrųjų tai yra labai fainas produktas. Tik reiktų nepadauginti dėl to, nes aš vis tiek noriu išlaikyti veido švytėjimą, tai man, kai būna per daug pudros, ypač banana pudros, kuris suteikia ir tokio lengvo geltonumo, tai nesinori visiškai padauginti. Aš manau, kad tiek užteks, labai nedaug. Einam prie sekančio produkto. Dabar antakių eilė ir jūs rinkotės tarp dviejų mano labai mylimų produktų, tai Essence antakių šešėlių paletės ir Isadora tokio antakių markerio. Tai antakių markeris yra naujasnis mano kosmetinėje, Essence antakių šešėlius aš naudoju nuo kokių 15 metų, bet šis produktas yra mano naujas favoritas ir aš truputį labiau džiaugiuosi, kad jūs už jį nubalsavot. Lengvai prašukuoju antakius, kad nebūtų jokių susivėlimų. Ir naudoju šitą markerį. Jis iš tikrųjų yra kaip markeris, jis yra skystas, tai reikėtų labai atsargiai ir labai tokia lengva ranka užpildyti antakius.
apie šį markerį aš išsamiau kalbu praeitame savo video, tai nueikit į draugo YouTube kanalą arba draugo Facebook'e ir pažiūrėkit mano video, kur tikrai sužinosit ir išgirsit daugiau apie šitą antakių markerį. Antakiams užfiksuoti naudosiu kaip visą laiką L'Oreal'io antakių gelį. Aš juos kai šukuoju ir fiksuoju truputį pakeliu į viršų, nes man tas efektas labiau patinka. Ir pamiršau paminėti, kad Isadora antakių markeris laimėjo tik tai vienu balsu, tai jūs beveik nubalsavot vienbalsiai, vadinasi, abudu produktai buvo jums labai įdomus. Atėjo metakas. Kas yra metakas? Atėjo metas akių šešėliams, tai jūs rinkotės tarp Rimmel šešėlių paletės ir šitos Revolution paletės. Ir ši paletė labai tviska. Ši paletė nugalėjo. Iš tikrųjų, atspalviai abiejų labai panašus, tik tiek, kad šioje yra daugiau tokių ryškesnių, rožinių, raudonų, blizgančių spalvų. Man jos abidvi labai patinka, tai aš tikrai nepykstu, kad nubalsavot už šitą arba už aną. Šiandienos įvaizdžio aš noriu natūralesnių spalvų, tai naudosiu tokias truputį tviskančias, rusvas, rudas spalvas. Tai kaip žinot mane, aš labai mėgstu šešėliams naudoti tiesiog pirštus, nes aš manau, kad geriau tie šešėliai pasidengia. Tai pirmai spalvai, pirmajam pagrindui naudosiu štai šią trečią nuo viršaus spalvą ir tiesiog su pirštu užtepsiu per visą voką. Labai graži tokia neutrali, gelsva, šilta spalva. Vidiniam akies linkiui sumaišysiu dvi spalvas, tai štai tokią pilką ir rudą. Ir labai švelniai pagilinsiu akį. Šiek tiek po apačio akim. Dabar dar šiek tiek labiau pakontūruoti akį ir ją išryškinti, aš naudosiu paletę esančią juodą spalvą ir tepsiu tiesiai prie blakstienų linijos. O dabar vidiniam akies kampučiui naudosiu antrą spalvą nuo viršaus, tai šitą tokią šviesę tviskę šviečiančią ir tiesiog patepsiu į akių kampučius. Atėjo metas kontūravimui ir aš labai nujaučiu, kad kažkodėl jūs išsirinksit šitą priemonę, tai jūs rinkotės tarp Rimmel kontūravimo stiko su dviem galais, viena buvo highlighteris, o kitam kontūro priemonė. Ir tarp šitos Rival de Loop All You Need kontūravimo paletės. Tai išsirinkot šitą, kas irgi yra labai džiugu, nes man šitą paletę labai patinka, o juokingiausia, kad jos kaina yra ar 3 ar 5 eurai, kažkas tokio, kur tikrai nekainuoja labai daug, o kokybė yra žiauri gera. Tai kontūravimui naudosiu kreminę rudą spalvą, aš ją jau esu rodžiusi šiaip kažkuriam iš savo video. Tai tokiu teptuku paimsiu šiek tiek rudos kontūravimo spalvos ir tepsiu ten, kur šiaip kontūruočiau ir su sausu kontūravimo produktu. Nepamirškim, kad tai yra kreminis produktas ir jo reikia tikrai labai nedaug, geriau po truputį, negu kad iš karto užsidėti plėmą. Taip pat ši paletė turi ir du labai labai be galo gražius highlighterius. Aš nežinau, kaip jie tai sugebėjo padaryti, bet tikrai nieko nesiskiria nuo tų, kurie kainuoja 100 eurų. Aš maišau juos abudu ir tepu ant veido tose vietose, kur dažniausiai tepame highlighterį. Nosės, virš lūpų, skruostikaulių. Pažiūrėkit, koks gražus. Ši paletė dar turi taip pat ir skaistalus, ir kreminį maskuoklį, ir fiksuojamąją pudrą, bet pudrą aš jau fiksuojamąją naudoju prieš tai. Maskuoklių naudoju prieš tai, o skaistalai yra labai gražus, bet jūs išrinkote kitus. Tai judam toliau. Tai skaistalai varžiasi tokie. Katrys prekė ženklo ir Rimmel prekė ženklo. Jūs išsirinkote paprastus Rimmel skaistalus. Maxi Blush vadinasi, štai tokia labai rožinė, gražia, gyva spalva.
Mano skoniai šitie gal yra kiek per ryškus dabar, aš juos labiau naudočiau vasarą be visiškai jokio makiažo pagrindo. Tiesiog tokiam natūraliam švytėjimui, tviskėjimui ir raudonį natūraliam. Tai aš labiau gal rinkčiausi koralinius, rudesnius kristalus. Arba tos, kurie buvo Rival de Lou paletėje. Atėjo laikas blakstienų tušui, tai tarp Gauche blakstienų tušo ir L'Oreal'io blakstienų tušo jūs išsirinkote L'Oreal'io. Tai yra naujiena, labai fainas, labai geras, labai man patinkantis tušas. Labai smagiu ir labai gerai tepančiu šepetėliu, tai aš tikrai džiaugiuosi, kad jūs įsirinkote šį. Gauche tušas turi labiau natūralesnį efektą, o šitas turi tokį efektą labiau netikrų blakstienų ir yra labai labai tamsus. Tai akis blakstienų tušui padažytos, padažiau dar ir apatinės blakstienas, efektas ir rezultatas yra akivaizdus, kad tušas yra labai geras. O dabar atėjo eilė lūpams, tai lūpų pieštukį naudosiu NYX Professional Makeup lūpų pieštuką numeriu Los Angeles, tai yra mano vienas mėgstamiausių lūpų pieštukų ir jis tinka beveik prie visų lūpdažių spalvų, nes yra mano lūpų spalvos. Beveik paskutinis žingsnis tai yra lūpų dažai. Jūs balsavote tarp Essence ir tarp Maybelline lūpų dažų ir Maybelline laimėjo tik tai vienu balu. Abiejų lūpų dažų spalvas labai iš tikrųjų panašios, tik tiek, kad Essence yra matinis, o šis yra labai labai drėkinantis ir tviskantis. Ir paskutinis produktas tai yra makiažo fiksatorius. Tarp Golden Rose ir Maybelline naujausio makiažo fiksatoriaus jūs išsirinkote Maybelline. Man abudu vienodai patinka, vienodai gerai veikia. Tai papurtom kaip visada, užsimerkiam ir purškiam. Tai ačiū labai, kad žiūrėjot, kad nubalsavot už tokias puikias priemonės ir tikiuosi, kad makiažas jums patinka, nes man patinka. Tai susitiksim kitame video. Čiau!